sekančią treniruotę atnešti. Gerai. Kiek tai bus? 30 minučių. Sakiau, gal kokį 10 temų biškį trumpės. Žiūrėkos, tai mano grupė. Sakau, gal trumpės, ar nereikia? Gal tam biškiukai jisai paštai, trumpesnis. Ai, tai va, geriau. Man atrodo, vos vos. Labai gerai. Bet čia tai va. Kada jisai paštai didesnis. Ir nežinau, visinai yra kūrybės. Kaip sužirbės. Užsimalimas. Nes jeigu žirbės muratė, pavyzdžiui, neduot man gydyti. Bet vakar susprovo ratas. Kelinė tam skambinės skambinės. Nes įvykė. Kūrybės. Praeitis metais buvo draudimė tas variantas. Tai jeigu nepažymėta kelias, kad yra padėtas, yra sutinkas, man draudimas. Tai tokia vat privaloma draudimas buvo tokia plus vienas. Ten keletą eurų brangiau buvo, bet šiemet pasiskambinau šitam netgi savo buvusiam aukai. Buvo iki kovo. Nu, ką, neblogai pasirodė vaikų prasivakar, ar ne? O, jie, reiškia, ten jie metais vyresnis, nes jis jau buvo Lietuvos komandos čempionatas, jau užėmė pradėti. Po metų čia kažkoks yra toksai, jie netoks netikėtumas, tai pasakysim, nes penkių metų vis tiek, jau vakarėlė, dviej metais jau vyresni, jau žaidžiantys vyresnė, tas aštuntukas. Visai man galėjo. Nu, labai gerai. Thank you.
Тим більше.